kas tai? Žvirblės kūminai. Kas tai? Taigi sakiau kūminai. Žvirblės. Kas tai? Povelnių, kūminai. Taigi sakiau, kiek kartų žvirblės. Žvirblės. Kas tai? Nu, kodėl tu taip darai pastoviai, kūminai? Tiek kartų sakiau, tu niekam negali suprasti. Kur eini? Šiandien su savo jauniausiu sūnumi, kuriam prieš 3 dienas sukako 3, sėdėjau parke, kai prieš mus nutapė žvirblis. Mano sūnus 21 kartą paklausė, kas tai buvo. Ir aš jam atsakiau visus 21 kartą, kad tai buvo žvirblis. Aš jį apkabinau kiekvieną kartą, kai tik jis paklausdavo vis to paties klausimo vėl ir vėl. Be pykčio jausdamas mano meilę nekaltam mažam berniukui.